Sveiki, gerbėmieji. Šiandien kviečiu jūs susitikti su aktoriumi, režisieriumi ir pedagogu Valentinu Masalskiu. Jo talentas ir asmenybė išties yra išskirtiniai reiškiniai mūsų teatre. Yra talentingų teatro žmonių, kurie vienaip ar kitaip atitinka nūdienos, tai yra šiandieninės kartos poreikius. Tačiau Masalskis priešingai, jis tiesiog paneigia pačią kartos sąvoką. Jo karšlygiškas įsijautimas į profesiją jau daugiau kaip 30 mečius jaudinamus. Jis kuria savo teatrą, savo teoriją ir tai tampa svarbiausiu atskaitos tašku. Vargu ar rasime kitą tokį aistrą ir įvairiausiomis idėjomis spinduliuojantį teatro menininką, kuris taip aktyviai ginčytųsi ir teiktų savo pasiūlymus. Viską jis daro ir daro gaivališkai iki galo. Vaidino kine ir televizijoje, dirbo Kauno valstybinėme dramos teatre. Suorganizavo menų sambūrį, kuriame debiutavo kaip režisierius. Kontroversiškų atsiliepimų sulaukė jo nepriklausomi projektai ir per pastarąjį dešimtmetį Lietuvos nacionalinėme dramos teatre pastatyti spektakliai. Dabar didžiausią savo laiko dalį Valentinas Masalskis skiria auklėtiniams. Visų pirmiausia, teatras tai yra, jį surandi gyvendamas, jį surandi klysdamas, jį surandi netekdamas, prisiryždamas įvairiausiais būdais. Teatras, ieškant teatro, aš kaip sakau, žinai, studentams, sakau vieną daiktą, kad pirmiausia, mes turime jai surasti, kas šiandieniniam teatre šitam studentui nepatinka. Ne tai, kas patinka, jis turi surasti klaidas, kurias daro šiandieninis teatras. Ir kaip jaunas žmogus, jis turi ateiti ir pataisyti tas klaidas. Tai yra taip, kaip mes gyvenam tam, kad pataisytume tėvų klaidas kažkokias, kurias mes pastebėjome ir savo gyvenimu įrodyti, kad nedarytų jie. Taip vyksta evoliucija, taip elementariausiai vyksta evoliucija, taip supratimas. Taip aš galvočiau, kad jeigu jūs galvojat, kad teatre dabar viskas gerai, sakau, vis net neikite į teatrą, jūsų vieta užimta. Mes ateinam kažką pataisyti, kažką nepakeist, bet ateinam kažką tai paremontuot. Aš, pavyzdžiui, atėjau, aš buvau suradęs savo mano visą gyvenimą, man atrodė, man trūko, kai aš pamačiau pirmą kartą teatrą, man trūko jame emocijų. Ir jeigu tu prisimeni, arba dabar matai, kaip aš vaidinau, tai jis buvo visą laiką, aš stengiausi išreikalauti emocionalumo iš savęs ir iš kitų. Tai, sakykime, tokia mano pirma užduotis, kai jas čia išminčių nereikia, čia jokių formalizmų, vikrutazų, čia nereikia jokių protingų minčių ant scenos. Protingų reikia paprasčiausiai empatiniu keliu užkrėsti žiūrovą per emociją. Daugiau nieko mums nereikia. Mes turim demonstruoti emocines iškrovas. Bet ne formalistiškai, ne per video, ne per visokias scenografijas. Tai yra pigusis teatras, kaip sako Brukas arba Grotovskis. Kai ant scenos labai daug dekoracijų, kai nėra žmogaus, kai daug apšviesų, kai daug video, kai daug visko, tai yra pigiausias pats teatras, bet nėra žmogaus. Dėl to vat, man daugiau artimesnis yra Grotovskio teatras, kur yra labai sukaupta. Menas yra vis bet kokia atvira selekcija. Supranti, tai aš va dėl to sakau, kad jiems, kad jie turėjo taisyti šitą teatrą, kokį jie įsivaizduoja. Kada aš supratau vieną savo gyvenime, pasakiau, kad menas nėra amžinas, vertybės, apie kurias kalba menas, yra amžinos, bet menas pats yra trumpalaikis, jisai keičiasi, jo forma turi kisti kartu su gyvenimu. Tie Rembrandto paveikslai, kurie buvo kažkada labai stebuklingi ir kuriuos aš mokiausi kaip šviesos dailės meno etaloną, reiškia, jis man šiandien nebejaudina. Aš esu 21 amžiaus žmogus, mane jaudina potėpiai, mane jaudina dirglumas, mane jaudina ekspresija, mane jaudina Picasso darbai, Matisso, Van Gogo, ane? Dėl to menas turi eiti kartu su savo karta, kurioje jisai gyvena, jis turi kreiptis į tą žmogų, kuris va yra sėdi salėje.
Man tai kitokia, aš nematau. Aišku, šiandienis menas jis daugiau pasidarė kaip toksai vartotojiškas, lengvai pajuokinti, lengvai uždirbti pinigą, išreklamuoti uždirbti lengvai pinigą, dėl to paieška trunka labai trumpai, tai yra greitas maistas, McDonald's, tai yra užbėgai, pavalgiai, atsisveikinai, dėl to nieks neskaičiuoja, kiek tu įdedi. Jis pasidarė, jo labai daug pasidarė. Bet ar tai yra menas, tai yra tiesiog... Tai yra subkultūra. Žinai, man labai patinka ta žodis subkultūra, tai yra tokia, reiškia, kultūra, tokia mažiau už kultūrą, ne, tokia, vadinkime, uostų kultūra, ar ne, tokia, nu, prasigėrusių žmonių, kokia būna, kai dainuojančių kultūra, nu, sakykime, toks juodo jumoro, apatinių galų kultūra, sakykime, ar ne, taip, nu, vat, ką mes dabar dažnai matome televizijoje, tokia erzaco kultūra, ar ne, tokia, pavadinkime, nukopijuota, nesukurta, bet perkurta, perdaryta, netgi jau vieni iš kitų jau jokas, nes idėjus toka, idėjus trūkumas. Ir tada pradama jau šaipytis iš žmonių, iš jumoras tampa, reiškia, toks, nu, man tai taip. Bet čia yra visa liga visuotinė, mūsų viso, žinok, pasaulio liga. Aš dabar kaip pagalvoju, tu pagalvok. Tai yra, pasirodo, tu, aš taip galvoju, kad jų daug, tu, bet jų nedaug. Jų ir tos brandos visam pasaulio labai stinga. Tai yra miręs menas, tai yra nieko bendro su tokiu. Man jis yra, režisieriaus menas, yra montažo menas. Jis yra sumontuojamas, tu nieko nepakeisi, tai yra buvęs laikas, miręs laikas. Tu gauni šlovę, gauni pinigų, gauni pagarbos, bet tai yra trumpas bėgimas, tokios distancijos po 15 metrų bėgi, po 20 metrų, nu įsivaizduok, jeigu taip. O čia tu bėgi maratoną, tu bėgi ir matai... kelią. Čia yra antras dalykas, aš kine, ką aš sukurdavau teatre, tas buvo tokios nuograužos. Aš jau ką sukurdavau, tą perdirbdavau kine. Antras dalykas, man kas buvo nepatiko, mane faktiškai sužalojo kinas. Aš, ta prasme, kad aš galvojau, kad kine yra... aš visą laiką norėjau jame vaidinti labai energingai, norėjau ieško, bet scenarijai buvo lėkšti. Ir aš pradėjau tokį vaidinti prasmingą, gilų, pasukdavau galvą. Viskas buvo man taip neįdomu. Ir jie džiaugdavus, oi, kaip tu gerai pažiūrėjai dešinę, oi, kaip tu pasakai labas, oi, kaip nuostabiai, oi, kaip tu pamojavai ranką nuostabiai, oi, kaip tas gerai, oi, viskas gerai. Tik man negerai buvo. Nes aš turėjau, aš jau čia vat jaučiaus kaip žuvis. Aš nardžiau, aš demonstravau jums emocinės skales. O kine man buvo tokia gauni, tokie, žinai, tokie spirgiai ir tie spirgiai tokie, dar tau reisirius, nedaryk to, nes reikta visą sustiguot. Tai nebuvo tokių reisirių kaip Tarantino, kuris reikalauja dar daugiau negu kine vaidinti. Mes įsivadavom, tu matai, dar yra toks daiktas, mes įsivaizdavom kolektyviai iš socializmo, bet mes egoizmą, savanaudiškumą, kapitalizmą bandome veikti pavieniai. Mes nebandom susijungti, mūsų nieks nejungia, mes netikim, sakau, mes nepasitikim viens kitu labai baisiausiai. Antras dalykas, mes, nu kaip, nežinai, nu yra. Taip yra jau, taip kinta, mes tarnaujame, įsivadavom iš vienos ideologijos, bet tarnaujame dolerio ideologijai, mes tarnaujame pinigų ideologijai. Ir šiandien mum kalama, žinai, kas baisi, taip trumpai kalbant yra toks daiktas, kad mum kalama nuo ryto iki vakaro, kad pinigai yra viskas, kad valdo tos, kad jokios garbės nėra, kad visi meluoja, politikai meluoja, menininkai meluoja. Mum kalbama, kad mokytojai meluoja, kad viskas ištirkimas svarbiausia, kad mums tas kalą mažiai, kad atsiverstų bet kokį žurnalą. Atsiverst bet kokį laikraštį. Žurnalą. Žiniasklaidą, televiziją. Bet patikėk, tai yra visas pasaulis ne ant to stovi. Jis stovi visiškai ant kitų dėsnių. Nes jis stovi, pavyzdžiui, kad šiandien 8-5 valandą prasidėjo spektaklis. Kad šiandien autobusas išėjęs tam tikrą valandą. Jis nestovi ant melo. Įstovint ant tokio kropštaus, sąžiningo, doro darbo. Ir nors mum kalama ir kalama, kad mes esam ne tik... Tu įsivaizduoji, kokia vyksta gundimai.
Bet jis stovi visiškai ant kitų, patikėk man, jeigu taip stovėtų, tai niekas neįvyktų. Nebūtų tas nei mobilus sukurtas, nei mes mašinos turėtume. Jeigu taip būtų, jeigu mes gyventume tik savo. Jeigu mes patikėtume, kad reikia gyventi savo, kad reikia tos pinigus taupyti, tai būtų, nu, aš sakau, aš kai tą junti aiškiai, kad jis ne ant to pastatytas tas pasaulis. Nors sakau, kalam aplink visą tiesiog iki beprotybės. Net negalima grįžti. Tu turi save stabdyti nuo tų grįžimų, nes tu tampi tada tikra tažu blogai prasme sentimentalus, tu tampi nežiūrų savo, tu turi matyti ateitį, tu turi žiūrėti į priekį, nu, tu esi miręs tada, jeigu tu pradedi kalbėti, sakau, tu, neduok Dievę kalbėti apie savo buvusius darbus. Tai yra, nu, demonstravimas antpečių, ordino, apdovanojimų. Jau jie buvo, viskas, jau yra praeitis, jau reikia eiti prieki. Reikia eiti prieki kaip? Ne per save, per juos, per tų vaikų energiją, per juos uždegti, juos per juos turi eiti, o pats eisi į kapą, tai čia yra normalu. Čia. Reikia eiti taip, bet reikia nebijot klydimų, nebijot. Meninkas kada jis pada pasidaro nebeįdomus, kada jis pada daryti tai, už ką jis giriamas. Jis nebijo suklysti, jis nebijo apsijuokti. Jis nori, tada jis rengiamės mes kostiumais, tada užlipam ant scenos su savo ordinu, kurį man įteikė tenai prezidentas, ne? Tada mes tampame tokie, ne? Tada mes elgiamės taip, kaip reikalauja munduras, kaip reikalauja visą kitą. Ir cituojam patys. Cituojam patys save, taip, taip. Arba meluojam patys, labai gražiai meluojam, nes ir tada visi mato, bet nieks nerodo, kad karalius nuoga, žinai. Žinai, aš tikrai negalvoju nei kas toliau, nei kur toliau. Žinai, kas toliau, tai toliau, žinai, žemė. Ten, žinai, yra. Jis sakė, visiems tas pats, jo. Bet ką pasakyt, nu, kas toliau? Aš negalvoju, kas bus. Tikrai negalvoju, kas bus toliau, nes dabar esu reikalingas čia. Žinau, kad susiprogramau save 4 metam. Noriu, kad jie sukurtų ne Masalskio teatrą. Nes teatras nėra Masalskio. Jis yra visų. Aš noriu, kad jie sukurtų savo teatrą. Vat iš to kurso dar kito jie susikurtų teatrą. Tai to aš to tikrai norėčiau, kad jie susikurtų, bet ne aš. Jeigu aš jie pamatytų, kad man svarbus pinigai, jeigu jie pamatytų, kad aš skaičiuoju honorarą, jeigu jie pamatytų, kad aš nematau kažkokio tai jų alkanumo, kad jie netjaučiu, jeigu aš padėčiau taupyti savį, viskas pasibaigtų turbūt to, nes tada jie ir tu meluoji. Jiegi sako visą laiką mes sakom, negi palauk, ar tu tikrai taip ar nemeluoji. Nu, čia yra labai, supranti, kas aš esu. Aš esu jau, tu, vat kada tu tampi kažkokį ten mokytojo, ne? Arba režisierium tampi. Tu užsidedi ženklą. Tu tampi ženklą, kuris tave įpareigoja nesielgt kitaip. Tu negali jau išduot šito vardo, šito, nes tada su tuo sugrius atsiras toks cinizmas, kuris įgaus pagreitį ir sugriaus visą, kas bus kelyje. Supranti? Tai yra, tu nebegali netarnaut tam, tu tada jau viskas, tu tada paklūsti, tu negali, jokį net minties negali tau būti. Nes tave pastoviai stebi, tave pastoviai. Bet tu tam tada užsikrauni, taip ateini. Aišku, gali pajacauti. Valentinai, o tu jau matai, kas iš jų pasiduos pagundai? Išeis į televiziją, į serialus? Supranti, kaip yra. Ta gal tu ir matai, bet tu nenori to tikėti daug ko. Antras dalykas, jie yra jau nepasiduos. O taip, kaip jie dabar dirba, ką tu matai. Žinai, kodėl jie nepasidės? Jie jau dabar apsėsti prasme. Jeigu jis ir pasiduos, tai jis po to grauž save. Jau pataikyta į sąžinės lopą, kad jis nebegalės kitaip. Jis prisimins tą, kaip po darbo viršūnę. Taip kaip aš teatre prisiminiau tą švenčiausių savo laikus, kada aš jau negaliu iš kitokio teatro įsivaizduoti, kada sėdi su amžinatilsiu Geniu arba Zelčium ir kalbėsi, tariesi, aiškinės arba su Ironyte, su Raubaitė. Kada aiškinės apie rolę, kada nesvarbu, su Rūta Salinutė sėdėdom lyg 4 ryto, aš gerdavau, jinai šalia būdavo, vien todėl, kad aš po Kaligulos negalėdavau pareiti namo, matyti pasaulio. Jis būdavo šalia, kad pabūtų, kad nepaleistų mane, sako man gaiu. Tai buvo, tai tuo akimirku viskas jau, tai yra, tu apsėstas.
Ir kas jų neišgyveno, tai galbūt galvoja, kad tas menas yra kažkokių tai pinigų, cinizmos pakalnė. Arba šaipimosi, tyčiojimosi. O kas išgyveno tą, jisai, va tie, kai išgyveno, nieks, ten jie nesikalba, jie neturi tokių paskutų apie save, bet jie tarnauja, visi tarnauja ant scenos. Jeigu kuris ant scenos, vat, pavyzdžiui, vieną mergaitę tu nematė šiandien, išbėgo ir verkė. Aš galvoju, kas atsitiko, sakau, ramintelė. Kas atsitiko? Aš paskutiniai scenui natas pamiršau paimti ir stovėjau. Jis žliumbė, nes jis išdavė visus kitus. O tas yra padaryta. Jinai inverkė, todėl, kad jinai išdavė visą pagrindą, va, man atrodo, ir tada jie jau toli gali eit patys dabar, supranti, jau jie daug ko pasiekė. Bet jie ką supranta, kad jie, teatras yra sinergetika, yra visuma. Jeigu tu jos nėra bendros krypties, o projektai, žinai, kaip tave iš tų maivai, esi vienam iš kitą atbėgi, trečią atbėgi, ketvirtą, penktą, visi maivai. Pajat savo jie atbėgi, prie savasties, suskambo skambutis, nubėgai pirstelį, nusimovė kelnes, pajokinai, tačiau paim moterį už sijonų. Nubėgai. Dabar trumpam steptelėkim, tačiau neperjunkit kanalo. Mūsų eteryje reklama ir anonsai, o po jų susitikimas su Valentino Masalskio studentais ir žiūrovais. Būtinai žiūrėkime. Taigi sveiki sugrįžę po pertraukos į susitikimus, šį kartą su Valentinu Masalskiu. Dabar kviečiame apsilankyti viename iš Valentino kūrybos vakarų, kuriame jis pristato dabartinį save, savo studentų darbus, ir atsakinėja į žiūrovų klausimus. Mes truputėlį pamiršome žiūrovą, nes aš, pavyzdžiui, aiškiai prisimenu laikus, kaip jūs buvote mūsų suokalbininkais. Mes ateidome į teatrą, mes, jeigu jūs prisimenate teatre, mes pabrunuodom truputėlį prieš valdžią. Jeigu parašydavo eilėraštį, miškais ateina raudonas ruduo, visi sakydavo, tai geras eilėraštis, nes apie komunizmą prieš. Ir mes jau mes gyvenom vien metaforą, nes jūs buvo suokalbininkai. Ir mes nesvarbu, ką vaidinom, ar Šekspyrą, ar Hamletą, ir taip toliau, viskas būdavo jau sutarta. Mes turėdom ieškodom, kur galime įgauti valdžiai. O mes pamiršom menininkai, pamiršom vieną daiktą, pamiršom jūs. Mes turime jums papasakoti istoriją, mes turime jūs apkrėsti. Mes turime jūs turbūt nesuokalbininkai, bet mes turime jūs apkrėsti, nes va kokia energija reikia vaidinti. O net skirai nuo jūsų. Dėl to Hamletas šiandien aš nežinau. Galime ir šiandien įstatyti, kaip tu jį pasuksi. Klausimas būti ar nebūtis išdėkam žinai. Kaip Eimės Nekrošiai Mamontovas, tai jau buvo labai senai, tai jau praeitis, kaip jau sakyčiau. Man labiausiai yra Eimo darbai visi įstrigę žymiai ankstesni. Yra. Eimės taip pat kūrė metaforomis. Eimės kūrė metaforomis, tokiam, sakykime, jūs estetinėmis, man jūs labai patinka. Man, pavyzdžiui, Masalskio, man asmeniškai trūksta jos spektaklis vieno. Man labai viskas patinka, mes buvome labai geri draugai, šiau žiūrėjau už kas į Maskvą. Man trūksta vieno daikto, man trūksta energetikos, man asmeniškai. Galbūt dėl to mes nesustinka, man trūksta ekspresijos. O visa kita pasimane yra idėliai išpildoma, išieškoma metaforos, daug priklauso ir labai visko. Ar tebe mėgstame gaminti valgyti? Taip, tebe mėgstame gaminti ir gaminu, žinote, jį gaminu ir šitiem žmonėm, nes pradėjau šitą kursą irgi taip pat keistai, nes rinkdamas aš pakalbavau, padalvojau, kad tu juos kažkaip įrodyti, pavyzdžiui, kad aš juos matau, kad aš juos girdžiu. Ir aš pradėjau tepti būtent rodus jiems, pradėjau tepti nuo keldavosi ten 5-6, kad būtent rodus. Jie nelabai brangus, jos galima pigiai nupirkti tas vadinamą sviestą, riebalų pakaitalą, ar galima sūrį nupirkti, kažkam matau. Na, pradėjau tepti, atnešdavau butelius, man labai patiko, kaip jie valgydavo. Ir jie ką, jie pajunta, kada tu pataikai, pajunta tavo rūpestį. Jie pasigenda vieną daiktą, mūsų rūpesčių, jie nieko daugiau nenori, jie nori rūpesčių, kad mes jį rūpintume visi. O šiandien ir tada jie atiduoda viską, ką jie gali, atiduoda energiją, kiek jie jūs gali, jie tada dirba, skaito knygas, sažiningai, jie tada keliauja, jie pradeda tikėti tuo pasaulyje, kuris vadinasi menas, jie netampa cinikais. Pirmiausia, mes
Ir dabar gaminu tam kursų, kurį turėjau, dabar aš jau turiu dar 23, tai taip pat atėjau. Ir tai yra, manau, gali atrodyti kvaila, gali atrodyti keista, gali atrodyti, nežinau, net kaip pasakyti, bet man atrodo, labai patinka Brodskio pasakymas, kad nėra baisiau, kada tauta arba laikmetis pradeda žygdarbį laikyti tuos dalykus, kurie yra labai natūralūs ir labai paprasti. Su vairiausiais blizgučiais, kai ateina su visokiausiais papošalais, su persipošė, tada jie viens į kitą žiūri kaip papūgos ir dingsta darbo procesas. Dėl to čia viskas vyksta ne todėl, kad čia žinau, kad čia viskas skirta, kad jie susikauptų, kad jie neįsimėtytų, kad jie neįsibarstytų, čia viskas yra taip padaryta. Dėl to toksai to pasakytos. Galima interaktyvų klausimą? Taip. Spalva įneša informaciją. Visiškai sutinku, taip spalva neša informaciją, visiškai teisingai, bet įsivaizduokit, jeigu mes jūs aprengtume raudonai, žaliai, mėlynai. Jūs tik žinot, jūs jeigu jau dengininkas už matos dengininkas, jūs žinot, kad trys spalvos, tai dar išeina iš dviejų, išeina trečia. Jūs išeina tą patį trečią, tai kitas atspalvis, kuo iš keturių išeina purvas. Ir mes nenorim, kad būtų purvas, asfaltas, arba mykščios, tai dar kaltų atvirų. Mes dar turime kitų spektaklių, kuriuose labai ypatingai dominuoja ritmas.
Tai vat, mano užduotis buvo tokia šviesti tą vaiką, kuris labai daug atitrūko nuo tos, sakykime, televizinės informacijos. Kaip ir išsėlis, kokie aškote aktoriuose, ką patarimą duotumėte einantiems aktoristės linkme. Pirmiausia, aš ieškau doros, ieškau moralumo. Jeigu aktorius yra moralus, tai menas moralus. Ieškau aktoriuose tikėjimo, ieškau aktoriuose mūsų apsiskaitimo, ieškau intelektualumo, ieškau... Bet labiausiai ieškau doros, sąžiningumo ir tarnystės. Kad jis tarnautų, kad jis suvoktų, kad mokytųsi tapti, išmoktų dainuoti chore, o solistais bet kada taps. Mūsų vienintelė yra klaidas visos akademijos, mūsų mokyklų klaida, kad mes ruošime solistus. Ar muzikantas būtų, ar aktorius, mes ruošime solistus. Ir kad jis netampa solistu, jis ateina į teatrą, negavęs Hamleto, negavęs Makbeto, jis ateina arba Džiuljetos, jis ateina ir jisai pradeda nekęsti meno. Nes jisai galvoja, kad visa tai, kas čia aplinkui, yra reiškia ne menas, o jeigu aš vaidinsiu Hamletą, tai aš būsiu menas. Teatras yra visuma, yra sinergetinis menas, yra kolektyvinis menas. Dėl to mes pirmiausia bandom sukurti šeimą. Sukurti, kad mes vienas kitą atjaustume, suprastume, tai nelendama visai į charakterio savybės, ir kiekvienas mes turime skirtis. Bet turi būti šeima. Reiškia, pirmiausia, aš ieškau juose, kad jie užmuštų kuo greičiau savo egoizmą, kad jisai pradėtų girdėti kitą žmogų ir išgirstų alkaną žmogų, išgirstų grūvinį pilvą, išgirstų kitą žodį, mintį, kad jis matytų gyvenimą, ko aš reikalauju, atsidavimo reikalauju. Antras dalykas, mes kaipinam visi į teatrą, į pasmetą varstu ir sako, priimkite bet kokią kainą. Visi mes pasirašom biednystės kodeksą. Biednystės. Aktorius, menininkas. Nesakau, kad jis turi būti nepavargęs, bet jis turi būti nelabai turtingas. O kada jie nebesukontroliuoja norų mes, tada reikia važinėti žypų, tada reikia norėti gyventi kaip Agurkichas arba dar kaip nors kitų. Ir tai yra neįmanoma, tada reikia nusipirkti namą kažkur tai. Ir tada atsitinka didžiulė nelaimė, tada mes pradam tarnauti kam kitam. Va tai mes mokomės to iš aktorius, aš reikalavau, kaip sakau, doros, sąžiningumo, pirmiausia. Ir po to visų profesinių dalykų, nes galiu pasakyti vieną daiktą, kad kaip ir dainuoti, kiekvienas iš mūsų gali, taip ir vaidinti, kiekvienas gali. Ir jeigu žmogus moka palaidoti savo artimą, jeigu jis moka per vestuves būti linksmas, jeigu jis moka juoktis, dainuoti, jeigu jis moka šypsotis, jeigu jis moka atjausti, jeigu jis moka nuliūsti, jeigu jis moka pykti, jis gali būti aktorius. Gracias.
dirba. O šeima mano turi dvi seseris. Turiu dar gyvą mamą, ačiū Dievui, kurie su toks, kaip sakiau, 90 metų. Sesuo viena daro serga. Tai negalėjo čia atvykti. Tai galbūt tik gerai. Tai tokie buvo šiandienos susitikimai. Dėkuoju už dėmesį ir kviečiu pasimatyti kitą kartą. Iki malonaus.